Gliukagonas. Gliukagonas yra vaistas. Gliukagonu gydoma sunki hipoglikemija. Sunki hipoglikemija yra tada, kai cukrus kraujyje yra labai mažas. Jei žmogus nesugeba suvalgyti gliukozės arba išgerti sulčių, yra nualpęs, žmogui reikia gliukagono. Kai žmogui suleidžia gliukagoną, kepenys išskiria gliukozę. Gliukozė patenka į kraują, cukraus kiekis kraujyje pakyla ir žmogus atsigauna. Išmokite patys naudoti gliukagoną. Parodykite šį filmuką savo šeimos nariams ir artimiesiems draugams. Cukriniu diabetu sergančio žmogaus šeimos nariai ir artimi draugai turi mokėti naudoti gliukagoną. Pailgoje oranžinėje dėžutėje yra buteliukas su milteliais ir švirkštas su adata ir skysčiu. Paimkite buteliuką su milteliais. Nuimkite nuo buteliuko oranžinį dangtelį. Buteliuko kaklelyje turi likti guminis kamštelis. Buteliuką pastatykite ant stalo. Paimkite švirkštą, nuo švirkšto adatos nuimkite dangtelį. Su adata pradurkite buteliuko guminį kamštelį. Stumkite švirkšto stūmoklį ir į buteliuką suleiskite švirkšto skystį. Palikite adatą įsmeigtą į buteliuką. Laikykite rankoje buteliuką su įsmeigta adata ir švelniai pakratykite. Milteliai buteliuke turi ištirpti ir skystis pasidaryti skaidrus. Apverskite buteliuką. Traukite švirkšto stūmoklį ir į švirkštą sutraukite buteliuko skystį. Pažiūrėkite, ar švirkšte yra oro burbuliukų. Su pirštu pastuksenkite švirkštą, kad oro burbuliukai pakiltų į viršų. Lėtai stumkite švirkšto stūmoklį ir oro burbuliukus suleiskite atgal į buteliuką. Ištraukite adatą iš buteliuko. Dabar nustatykite reikalingą gliukagono dozę. Jei vaikas sveria mažiau nei 25 kg, vaikui reikia suleisti 0,5 mg gliukagono. 0,5 mg žymi ant švirkšto nubrėžta juoda linija. Pastumkite švirkšto stūmoklį iki juodos linijos ir išleiskite į orą nereikalingą gliukagono kiekį. Jei žmogus sveria daugiau kaip 25 kg, žmogui reikia suleisti 1 mg gliukagono. Pastumkite švirkšto stūmoklį iki tos vietos, kur pažymėtas 1 mg. Gliukagoną reikia leisti į raumenį, pavyzdžiui, šlaunį, žastą, pilvą, užpakalio viršutinę dalį. Jei žmogaus nepavyksta nurengti, gliukagoną galima suleisti per drabužius. Laikykite švirkštą kaip pieštuką ir durkite stačiai. Spauskite švirkšto stūmoklį ir suleiskite gliukagoną. Ištraukite adatą. Ant adatos uždėkite dangtelį. Paverskite žmogų ant šono. Dėl suleisto gliukagono žmogus gali vemti. Prižiūrėkite, kad žmogus neužspringtų. Dabar būtinai iškvieskite greitąją pagalbą telefono numeriu 112. Nurodykite adresą, kur esate. Pasakykite, kad žmogus serga cukriniu diabetu ir žmogui yra sunki hipoglikemija. Pasakykite, kad žmogui suleidote gliukagoną. Jei žmogus atsigavo, vis tiek iškvieskite greitąją pagalbą telefono numeriu 112. Po sunkios hipoglikemijos žmogų būtinai privalo prižiūrėti gydytojai visą parą. Gliukagonas nepadeda atgaivinti žmogaus, jeigu žmogus mažai valgė, jeigu žmogus gėrė alkoholinius gėrimus, jeigu žmogus turi žemą adrenalino kiekį, jeigu žmogus turi auglį, kuris gamina insuliną ir gliukagoną. Rūpinkite savimi ir vieni kitais, saugokite gyvybę. Gyvybė yra didžiausias mūsų turtas.